išgaudo, o, susimaišiau tarp bandų. Visko būna. Kai nori žmonės užhypint, lapai prieš akis vis tiek kažką prapis. Sintetika pirma grupė, indika užbaigs. Lietuviai pradeda, lietuviai ir užbaigiu. Sintetika, važiuojam. Aš pak tos simtus galėjau pamatyti, būsiu iš karto supratęs, kad sintetika. Thank you.
Nikita, aš noriu vaikų nuo tavęs! Kaip jūs laikotės? Mes esam Sintetika. Sveiki visi. Jo, reikia pasakyti, kad šiandien mes grojom ne su mūsų būgnininku. Būgnininką teko pakeisdėje. Tai va. Čia buvo pirmas gabalas, vadinasi Afrika, kaip ir. Ir tu išgirsi antrą gabalą. Ačiū, kad atėjot. Gerą klausimą jums. Okay. Šiaip, kalbant apie sintetikos žanrą, mes, man atrodo, kai įrašėm anketą į Novosą, mes irgi mes parašėm, kad hip-hopas, jazzas, jazz-hopas, jazz-tronika, elektronika, whatever. Žiauriai daug visko, žiauriai daug. Ta prasme, kas čia dabar buvo, aš manau, kad komisija po to, jo, jums čia bus klausimas, Benas galės užduot klausimą komisijai, koks čia buvo žanras, nes įdomu išgirsti nuomonę tiesiog, va, ką jūs pasakytumėt, tiesiog, jo, taip. Vyksta reikalai? Techniniai. Toliau bazarinu. Jo, girdėjot, ten reikia kažkas labai stipriai, va toj dalykai iš kur tai, ačiū jums, reikia toliau. Labai papirio. Thanks. Ableton stuff. Važiuojam. Hundreds of barrels with wine and rum. But just before we become goddamn professionals and get the aggression out on the aggression, that's gotta remember these cold stops. The foes trying to dismember us. They're standing up, feeling and taking a nap, waking us up at 2 a.m. finding us dreaming of grass. That's what make a damn. But I grant what diminish my slam of you. Seeing you waking up once again at 2 a.m. on the second day. Shoot the brave, but will it get you later? I doubt it. No way. There's no way you're coming back to that old swiping black. But don't beg me for mercy, all I do is forcing you to pick a side, or rather to find the right state of mind. I know it's hard to be a Gemini, to escape the prison made by schism, to constantly cut it has with scissors. But 20 years we're living like that, we're breathing and dreaming of luck while being stuck in a possible future. Matter of fact, no one is holding us back. Simon is telling us to go get it, be better, fuck whoever. Can't you hear that? Cause we just being whack, so cut the crap.
yra Nikita Kiriukin. Už manęs yra Tomas Rasinen. Aš esu Artiom Zalisko. Mes esam Sintetika. O klausykit, yra... Seni, tu gal moki sintų grot? Gali... Mums reikia sintezatorius dar vienas, stovi čia. Man užtenka ranko. Gali pagrot sintų, Seni? Gal moki? Ateik! Kuo tu vardu? Kuo tu vardu? Dominika. Thank you.
Ir vėl puikus startas. Paplokit dar kartelį grupį sintetiką. Labai geras startas, labai puikus. Tai tikrai ne. Geras tas toksai netikėtas random pitcho užėjimas ir užlėsimas prie sinto. Toks sprendimukas. Turiu misiją dabar kažkaip išsiaiškinti, paklausti komisijos, koks visgi čia žanras. Man atrodo, kad labiausiai su Mesijim reikėtų pradžioje apie tai padiskutuoti. Mesijim, koks čia žanras, ką tik buvo? Na, ir labas vakaras. Malo, labas tai vakaras. Nu, pas jūs tai dar saulėta popietė, pas mus jau šaltas ir visus vakaras. Net jei pirma daina nebūtų pavadinta Afrika, man labiausiai sietusi su afrofuturizmo estetika kažkokia. Arba retrofuturizmo, taigi, na, galėtų būti ir video žaidimai įgarsinami šios grupės. Na va, tai tiek apie žandrus. O jeigu dar kažką norėtumėte išgirsti iš mano lūpų? Norėtume. Taip. Tai nepaisant to, kad manęs neįtikino ta apgaulė, ta klasta grojiko iš publikos, aš nesu toks naivus, bet iš tiesų tas didelis kiekis aparatūros visai puikiai veikia, kai prie jos stovi ir po žmogų, kai aparatūra nerudyja scenoje, tai manau, na, prisijungus paskutiniam žmogui, tai ir pamatėme tą galimą pilną grupės sąstatą. Labai skirtingi kūriniai iš tikrųjų, dabar dėl to gal ir sunku tą žanrą. Kaip tau antras kūrinys, kur net biškit toks repuchai išstojimas buvo? Aš manau labai gerai, kai repuodami žmonės susivaldo ir nereikia į mikrofoną. Manau, ramesnių tonų repas visą laiką geriau skamba, kažkaip subtiliau. Va, tai ir aš naujam albume pažadu daug ramiau repuoti. Teaseriuka, teaseriuka. Adas sakė, kad leidžia su Vilniaus energija naują albumą. Kaip, gal čia dar nusirinkinėja, kad jau ant tavęs užsėdom, padiskutuokim, kaip naujo albumo procesas visų. Tai va, naujam albume vieną dalyką, kad nors aš niekada labai ten neplyšavau, gal labiausiai pirmuose albumuose laidžiau gerklę, tai dabar būtent atradau daug ramesnės intonacijas, kokių dar praktiškai nėra buvę mano įrašuose. Super. Nu, dabar žiūriu, gal, nu, gerai, galim ir su Aistu pakalbėti. Nenori? Nu, baltas diskiriukas, važiuojam. Kaip tau? Man... Tu tai išsileidęs albumą, tada nebešnekėsim, apie grupę geriau pašnekai. Man tai pasirodė toksai žanras, gal tokia ir nėra, bet aš kažkaip jaučiu... Tu toks rabus šiandien? Snarky Puppy tokia įtaka kažkokia. Nors Andrius Mamontovas kažką kalbėjo, aš bandžiau papasakoti, apie šitą grupę sakė, nemėgsta džiazo, bet man šitas bandas labiausiai, vat juos kažkaip šiek tiek nugvildė į tą pusę. Gal aišku, čia daugiau to sunkumo, daugiau to repo elementų, bet šiaip ar taip baseline'ai Fantastiški. Jau fantastiški ir jauna grupė, kuri skamba jau visai solidžiai, aš sakyčiau. Tas būgnininkas jų netikras, ne jų, irgi kažkaip visai čia labai tiko. Sukrito. Man atrodo, kad galėtų būti ir jų šitas būgnininkas. Bet neaišku, koks vat jų būgnininkas. Aš tikiuosi, kad neprastesnis. O klepista tai irgi reiktų tą, kuris ten vaikų nori. Iš gatvės? Reikti priimti į grupę, nes man irgi kažkaip, kai atsistojo klepistas, pasirodė, kad va čia iš tikrųjų yra grupė kažkokia. Susistatė į vietas. Nes tas trijo kažkaip jiem net nelabai tinka. Mes šnekėjom irgi, vat, Donsis sakė, kad vat atrodo, kad kai jie čia keičiasi, tai saksa jisai tai baseline, tada kitas baseline atrodo trūksta vieno nario. Trūks. Prašom. Taip. Geriausiai nariai yra iš publikos. Linai, dar to finalinį komentarių, kad iš to pasirodymą, kol ruošiasi, matau, kad nesiruošia, sėdi jisai savo grukšnoja, atsipalaidavęs, tu nieks už tave nepajungs.
Juk, Linai, dar šitas komentaras. Tai aš nebent galiu pasakyti, kad smagu, kad nepasimėte, kai pradžio lyg ir nebuvo ten aktoristas, kai kažkas nepasijungė, tai smagu, kad nepasimėte grupę. Ir su publika kalbėjo, ir nenusuko nugarų, tai tas labai fainai. Kalbant apie muzikos stilių, tai ir ankstesnėm novus tokios stiliaus užuominų buvo. Apie jazz gal galvoji grupę? Labai, aš vat galvoju, kad turėjom panašiai. Tai įdomu, ar jie pažįstami kažkai? Nežinau. Reiktų jums susipažinti. Iš to paties tarčius. Rastu apie ką pakalbėti. Tai rastu. Ačiū komisijai. Pavlokit komisijai, pavlokit dar kartelį grupės sintetiką. Labai geras startas. Jis laikė kiekvieną penį, kiekvieną penį labai... Thank you.